Pirma, gal pradėsim nuo to apskritai, kas yra ne, difuzinė plėvelė, kodėl nereikalinga ir kodėl tu ją prekiauji ir kodėl tu ją turi ir kodėl daugelis turi, sakykime, siūlą. Tai nėra paslaptis, tiek stogas, tiek sienos turi būti hidroizoliuotos. Pačios dvi populiariausios, kurios užima tikrai, taip nemanipuliuosiu skaičius, bet turbūt 70% rinkos, tai yra Tyvekas ir mikroporingo sluoksnio daugiasluoksnės arba monolitinio funkcinio sluoksnio daugiasluoksnės membranos, kurios yra naudojamos tiek stoge, tiek fasade. Atsiprašau, 70% jos abidvi, tris sluoksnės taip, ir Tyvekas. Taip, jeigu paimt pasaulinę rinką, maždaug yra tokia tendencija. Aš maniau, kad čia yra 100%, tai kas 30%? Ne, yra ir kitos, sakykime, kaip pavyzdys, vat, turbūt iš 20 metų atgal žinomas dalykas, tokia vadinama antikondensacinė membrana, kuri yra mikroperforuota, jos privalumas yra tai, kad jis sulaiko vandenį. Kitoje pusėje būna toksai, na, pukelis, kuris sugeria drėgmę ir laiko tą drėgmę ir tada per ventiliacinį tarpą, kuris būna sukuriamas apačioje ir viršuje, išleidžia drėgmę atgal į aplinką. Bet šita technologija yra atgyvenus. Kodėl? Šiai dienai stogai, jeigu paimkime apšilintus stogus, šlaitinius stogus, visi stogai turi apsaugoti ir nuo vėjo. Taigi ši membrana neapsaugo nuo vėjo, kadangi jinai negali glaustis tiesiai prie vatos ar kitų šiltinimo medžiagų, turi būti sukurtas tarpas ir reiškia, kad jinai turi būti viename aukštyje, o 5 cm žemėje aukštė turi būti prieš vėjinį sluoksnį. Taigi natūralu tai išbrangsta projektas, tai yra sudėtinga montuoti, užtrunka daugiau laiko, žmonės atsisako, stogdengiai irgi atsisako šito darbo, nes yra dvigubas darbas, sakykim. Kalbant apie difuzinių plėvelių būtent savybės, dėl ko jos tokios naudingos ir ką jos veikia apskritai, ne, tai difuzinių plėvelių yra trys pagrindinės savybės ir trys pagrindinės funkcijos, vadinkime tai, galbūt ne savybės, bet funkcijos. Pirmoji funkcija tai yra pati svarbiausia hidroizoliacija. Kas tai yra? Reiškia, hidroizoliuojanti membrana arba difuzinė plėvelė apsaugo pastatą nuo bet kokio vandens patekimo į izoliacinį šilumos sluoksnį, ant gegnių, į fasadą ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Tai yra pagrindinė pati svarbiausia funkcija. Antroji funkcija tai yra apsauga nuo vėjo, ką ir minėjau. Yra daug tyrimų padaryta tiek Amerikoje, tiek toje pačioje Norvegijoje, tiek Europoje, kurie parodo tokį paprastą dalyką. Nesant difuziniai plėveliai, kurie apsaugo nuo vėjo, izoliacinį sluoksnį, žmogus gali prarasti iki 40% savo pinigų. Reiškia, kad vėjas ištraukia kaip siurblys šiltą orą iš izoliacinio sluoksnio iki 40%. Ir žmogus turi vis papildomai mokėti, mokėti ir mokėti, norėdamas palaikyti komforto zoną savo namuose. Trečias dalykas – difuzinių plėvelių, kas ir pavadinimas sako. Difuzija, reiškia difuzija atvira. Jeigu netikėtai nutinka, kad vanduo patenka į izoliacinį sluoksnį ar kažkur stoko ar fasado konstrukcijai, difuzinė plėvelė leidžia tam garui iškeliauti į aplinką per ventiliacinį tarpą. Reiškia, sausina mūsų pastatą, mūsų namą.